Sveiki. Šioje pamokoje išmoksime sukurti projektėlį programuojant su Scratch. Čia yra katinėlio komandos. Jūs susiskirstytos į judėjimą, išvaizdą, garsas, pieštukas, veikimo logika. Čia yra scena, kur katinėlio veiksmas vyksta. Na ir dar pačią sceną irgi galima scenarijų rašyti. Tai pradėkime nuo scenos. Du kartus spusteliu, atsidaro scena. Ir įsikelsiu foną. Tegul tai būna sala. Toliau grįžtu veikėją. Ir rašau jiems scenarijų. Kaip paspausta žalia vėliavėlė, juda visi veikėjai, todėl aš tą žalia vėliavėlę atsinešu. Padedu judėjimą, padedu posūkį ir du kartus spragteliu. Dabar norėčiau, kad tas veikėjas, katinukas, kartotų savo veiksmą. Blokeliai išardomi labai paprastai, tempiant pelę. Einame veikimo logiką ir uždedu kartojimą, kad kartotų amžinai. Na, dar būtų gerai, kad būtų kažkoks tai laukimas. Viena sekundė yra labai daug. Sumažinu iki, pavyzdžiui, 0, 2. Na, tarkim, noriu, kad tas katinėlis judėtų pirmyn ir atgal, nenoriu, kad suktųsi, tai aš posūkį tiesiog išsuku. Dabar katinėlis išbėgo, aš noriu, kad jis neišeitų iš scenos ribų, todėl judėjime yra toksai, jei prieėjai tašką atšok. Va, dar būtų gražu, kad jis neapsisuktų aukštyn kojom. Taip kaip dabar, todėl spaudžiu šį mygtuką. Na štai, katinėlis mano skraido. Toliau noriu dar vieno veikėjo. Jį pasirinku iš failo. Tegul tai būna žmogus. Renkuosi Aną, pakeičiu Aną į vietą. Na ir noriu, kad Aną būtų, Aną judėtų. Tai dar vieną kaukę įkeliu. Padarysim, kad Aną šoktų. Einu į išvaizdą, keičiu kitą kaukę, kaip paspausta žalia rodyklė, visada. Va, matome, kad reikia laukimo. Toliau norėčiau, kad Anai keistųsi efektas, eina iš išvaizdą ir padidina efektą. Keičiasi spalva, jeigu noriu, galiu uždėti optinį lęšį, jeigu noriu, galiu uždėti susisukimą. Na ir taip toliau. Paspaudus raudoną burbuliuką yra viskas sustabdoma. O dar? Dar norisi muzikos. Dar nori muzikos. Katinėlį uždedam garsą miau. Taip, dabar aš įdėjau jį ne atsikelę, o virš. Kaip paspausta žalia vėliavėlė, jis pasako miau ir pradeda vaikščioti.
Uanai uždėsime į ciklą. Pirmiausia, aš įsikelsiu kokį garsą. Štai ir viskas. Tai paspaudžiu žalią rodiklį. Viską galima pažiūrėti per čia. Jeigu mums trūksta vietos, mes galime sceną pasimažinti, pasididinti arba įsijungti peržiūros ryšį. Sėkmės.